Ką mes pažiūrėsim, tai šitą kanalą aš noriu pažiūrėti. Čia trumpi labai video. Dezinformacijos analizės centras debunk.org. Aš apie jį esu girdėjęs, bet visai įdomu, jie čia kažkokius video daro ir panašiai. Tai mes galim pažiūrėti, kaip tik vat susiję dabar klausimas. Nežinau, ar jau apkalbėjai, tik pasijungiau kokią reakciją į tą Putino interviu. Pala, dar nėra jo, bet Takerio Karlsono. Nu, aš nežinau, kol kas reakcijos nėra, tipo, tai kai išėjus tas interviu tikrai pažiūrėsim, greičiausiai bus daug užtrigerintų žmonių ir neveltai, bet tikrai pažiūrėsim. Aš nežinau, kaip man reaguoti tą, nu, tai aišku, Takeris Karlsonas vykdo propagandą, visiems jau ir taip labai aišku, kai jis ten vos ne Putino marionetė, ir aš nežinau, ar jis tiesiog naudingas idiotas, ar tiesiog, nu, jis įtikėjęs tais dalykais. Bet žinant, kad ten iš tų paviešintų dokumentų, ne paviešintų dokumentų, o jo, paviešintų tekstų susirašinėjimų ir panašiai, kaip Takeris Karlsonas, pavyzdžiui, šlovino ten Trumpą, bet tada, nu, užkulisiuose sako, kai jis dalbajobas visiškas. Žinant Takerio Karlsono istoriją, kaip jisai žudbūt visą gyvenimą siekia tiesiog būti kuo populiaresnis ten. Yra net video apie tai sukurti, kaip jisai ten buvo už ten, ar John Stewart, ar už kažkokį ten tokį vieną, irgi biški mažiau populiarus ar kažką, kai dar jaunas visai ten buvo, ir kaip jį tai paveikė, ir kaip jis, nu, siekė tų dalykų. Tai kad tai yra karjeristas toks, kur jo nuo širdžios nuomonės niekad nežinosi, tai čia irgi turbūt faktas visiškas. Tai dabar, kad važiuoja, nu, kai jį atleido, Foxis, kur ten darė tos, kai atleido dėl to, kad ten milijardą turėjo sumokėti dėl Dominion skandalo ar kiek, tai kad jisai daro tos interviu su visokiais ten, nežinau, Orbanais ir panašiai, ir kad su Putinu padarys, nu, čia jo karjerai, tipo, nu, jį stebės dabar jau ir taip Rusijoje, jisai ikona, bet jį dabar stebės, žinai, visi, ir tie, kur heitina, pažiūrės interviu su Putinu, žinai, tai, nu, jam iš karjeros pusės, tai čia no-braineris. Dabar, kaip jisai tą patikė, nu, ten ne naujienos, ten tiesiog visiškai propaganda pysai visą laiką jau. Twitterį, kai dėjo tas Tucker Carlson laidas, viską ten labai matosi, kad visišką propagandą varo, užsiema tokiu, net ne populizmu, aš nežinau, kaip demagogijai vardinti, tas žodis atrodo tinkamas. Sąmokslo teorija, sujunginėja viską, ten nieko labai racionalaus ar logiško nėra. Bet jis ir netaiko racionalius ir logiškus žmonės. Jis taiko į Trumpo supporterius ir į tą publiką ir tiek. O kodėl jis tą daro? Ar taip sutapo, kad jis tuo ir pats tiki ir dar iš to daug pinigų gauna, nu, ir reikšmės ir žiūrovų? Galbūt, gal jis tiesiog, gal jam net nesvarbu jo žiūrovai. Gal jisai tikrai savei tikinęs yra, kad va šiek gerą dalyką atliksiu, pakalbinsiu Putiną, kai visi jį blogiečių laiko, tipo, ką tu gali žinot, ką žmogus galvoja yra, bet nu kaip bebūtų, aš nežinau, kaip čia vertinti, pažiūrėsim ir tiek, kaip dar vienas, tipo, ar mes išgirsim realiai kažką, ko dar negirdėjom, realiai, honestly, mes girdėję esam, kaip Putinas kalba, ar mes išgirsim tam interviu, ko dar negirdėjo, Amerika blogai, Amerika visi patys kalti, ukrainiečiai, nacijai, jeigu bus tokių klausimų, nu, tipo, ar mes išgirsim kažką naujo, tai bus tiesiog jerk off sessionas, daugiau propagandos, tą, kur jau girdėjom, tipo, yeah, I don't know, bet jie čia, tai dabar grįžtam prie dezinformacijos analizės centro debunk.org, tai galim pažiūrėti, tikrai naujausias video prieš 6 dienas, jų video šiaip gan trumpi, tai kokie jie čia kontent iš tikro daro, man visai įdomu. Tai Rusijos neteisėtos invazijos. Oi. Ai, čia Demiko dar yra, tiksliai, jo. Per visą Rusijos neteisėtos invazijos į Ukrainą laikotarpį, Kremliaus propagandistai teigia, kad Rusija išlaisvino Ukrainą. Pasitelkiant Ukrainos išvadavimo iš nacistinio režimo idėją, siekiama sugrįžti į sovietinius laikus ir sužadinti patriotizmą Rusijos visuomenėje. Rusija tvirtina, kad išvadavo Luhanską ir Donecką, taip pat Zaporižę ir Chersoną, kurie savo ruoštų pasirinko tapti Rusijos teritorijos dalimi. Остановить обстрелы и освободить территории от националистов задача союзных сил. Чёткие и слаженные действия, удары по укрепрайонам и огневым позициям боевиков. Особая миссия у снайперов, профессионалы экстра-класса. Обучают тех, кто винтовку в руки взял лишь недавно. Родители нормально восприняли. Ну, что делать? Иди, надо родину защищать. Они у меня понимающие. Противников, обученных в том числе по натовской системе, в Донбассе не боятся. Tačiau kaip Rusijos išlaisvinimas atrodo iš tikrųjų? Pakartokime dar kartą. Ukraina nėra nacistinė valstybė. Nacistinė ir komunistinė ideologija kartu su jų simbolika Ukrainoje buvo uždrausta dar 2015 metais. Okay.
Daugiau kaip 300 genocido, nacizmo ir antrojo pasaulinio karo istorikų grupė pasmerkė Putino raginimus denacifikuoti Ukrainą, pavadindama šį terminą propaganda. Neteisėti referendumai, kuriais buvo išvaduoti aneksuoti Ukrainos regionai, nebuvo nei laisvi, nei sąžiningi. Kremliaus šaltiniai skelbė neįprastai didelį balsavimo aktyvumą, Luhanske ir Donetske jis esą viršėjo 95%. Organizatoriai taip pat teigia, kad už prisijungimą prie Rusijos pasisakė didžioji dauguma nuo 87 iki 99%. Žmogaus teisių grupės pasmerkė okupacijos sąlygomis vykusius referendumus ir tvirtina, kad jais akivaizdžiai pažeidžiama ketvirtoji Ženevos konvencija. 2014 metais surinkti referendumai niekada nebuvo pripažinti tarptautiniu mastu, o Jungtinių tautų generalinė asamblėja priėmė rezoliuciją, kurioje balsavimą pavadino negaliojančiu. Pagal Ukrainos konstituciją, bet kokie Ukrainos teritorijos pakeitimai turi būti patvirtinti visų Ukrainos gyventojų referendumų. Galiausiai daugybė Rusijos įvykdytų karo nusikaltimų ir žmogaus teisių pažeidimų tiesiog negali būti laikomi išvadavimu. Per pirmuosius karo metus buvo paskelbta daugybė ataskaitų, kuriuose atskleidžiami Rusijos kariuomenės vykdomi karo nusikaltimai, kai tyčia apšaudomi civiliniai objektai, įskaitant gyvenamosius kvartalus, ligoninės ir mokyklas. Rusijos išvadavimo realybė - žiaurus ir kruvinas konfliktas, kuriame Rusijos pajėgos rodo šokiruojančią nepagarbą civilių gyvybėms. Štai kaip atrodo tikrasis išlaisvinimas. Ačiū, kad žiūrėjote ir nepamirškite paspausti. Ok, toks trumpas, man gal norėtųsi daugiau svarsų viskam, ką jisai sakė realiai, nes nu, jisai sakė teisybę, baidui, čia aišku. Nu, ta debankino, ką Rusijai kalba, debankino paaiškino, that's fine, bet man norėtųsi, kad būtų, o gal ir yra. Like. Man norėtųsi skaityti čia daugiau actually šaltinių su visais tais vaizdo įrašais, kad jeigu žinai, aš įsivaizduoju, žinai, pažiūri šitą vat video, ne, ir gauni informaciją, ne, ir prie kokio vaišių stalo su savo dėdė susiginčiai, žinai, ir tada pasakai jam šituos faktus ir jisai, o, parodyk įrodymus, nu, tu negali šito video parodyti kaip įrodymo, tai man norėtųsi, kad būtų linkai į viską. Ir man įdomu, ar jie šičia pažiūrė. O man atrodo, čia actually yra. What are the facts? Ukrainian National State ir, pažiūrėjau, čia penktas bus. Jo, actually yra. Nuostabu. Exactly, ko aš ir norėjau. Jo, yra visiems teiginiam yra linkai. Oi, labai gerai. Žiauriai gerai. Kitur net po tris. Žiauriai gerai. Ok, aš dabar pažiūrim dar kokį video. Tai jo, yra video praše tiesiai. Tai čia jeigu kokiam debatui ruošiatės artėjančiam šventėm su kažkokiu vatniku savo giminaičiu, čia galima žiauriai gerai pasiruošti. Tai čia jau 20 epizodas. Ok, čia žiauriai gerai. Ok, mes subscribinam šitą. Labai labai gerai. Tada jau gali turėti, jeigu jau, nu, šiaip dažniausiai daina tokie debatai, nu, aš Reuteriais tai nepasitikiu, tada jau reikia kalbėti atskirą diskusiją apie, kurią aš galutinę dieną turėsiu su kom nors, apie tą, nu, naujienų šaltinių tų patikimumą ir kaip mes galim pasitikėti Reuteriais, pavyzdžiui, ar kodėl, ar panašiai, aš tam palašinės geruošiaus tam kažkada, nes vienas žmogus sakė, kad ateis pašnekėti. Bet taip ir netėjo, tai man atrodo yra pas mane palauk, aš ten ruošiaus, aš dabar net nepamenu, čia senai gan buvo, tiek daug temų ruošiaus, kur nieks ir neteina pašnikėti, kur parašo. Jo, aš Reuters, aš turiu visą aprašą, tipo ir pavyzdžiui, kas tie Reuters ir kam jie priklauso, ką jie parašo pas save, kodėl tipo jis galima pasitikėti apie jų vertybių standartą ir kaip iš vis veikia, tai kad jeigu techniškai Reuters nepasitikėti, tad visiškai niekom negali pasitikėti. Bet Reuters, kad galima pasitikėti, tipo, ir gan akivaizdžiai galima pasitikėti, bet jo, čia daug aš surinkau tų duomenų ir ten kas tyria tada, kas tikrina, kokios sistemos yra, kas kaip įvertina, tai jo, galų galėjau, ja. Yeah. Dabar pasiruošk apie porno teisų ir aš pasiruošęs paštikas. Robotaurus, jo, aš suprantu, čia labiau tiesiog, jeigu tu nenori, kad būtų taip, kad jisai turėtų paskutinį žodį. Realiai tu gerai pasiruošęs, galima prieš jį, galima debatą privesti prie to, kad tas žmogus tiesiog
kartos, aš netikiu, tu meluoji, kas jau nebėra argumentai ir that's it. Svarbiausia, kad neliktų tokioje vietoje, kad o tu patik įrodymus, žinai, o kom tu čia patikėjai ir tipo ir viskas, kažkas tau pasakė ir patikėjai, kad nebūtų nu, techniškai jo. Nes tokioje vietoje tu tada actually silpnai atrodai. Bet čia niekad nėra tam, kad pakeis nuomonę. Čia tam, kad laimėtum, kad būtum pats informuotas ir galų gale, jeigu prie stalo sėdi koks jaunesnis žmogus, kad tu jam parodytum, kad tu esi teisesnis, kad nedėdė yra teisus. Tai čia tam esmė. Aš niekad neadvokatuoju, kad mėgintų pakeisti Vatniko nuomonę. Čia labiau ir aš tą darau ne dėl to, kad pakeisti ar plokščią žemę ir Vatniko nuomonę, tam, kad publikoje pastumti vieną kitą, kuris dar nėra apsisprendę, žinai. Jo, tai gerai, Reuters labai tinka, nes Reuters turi visam pasaulyje savo tiesiai ant žemės savo reporterių. Jo, šiais laikais viską galim falsifikuoti. Tai tam yra institucijos, kurios tikrina ar falsifikuoti ar ne. Tam yra labai net tinklai institucijų, kurios nėra apmokestinamos, kurios veikia vat, ant būtent to pasitikėjimo principo. Tai mes turim ir fact-checker organizacijas. Tai taip, tu teisus, daug ką galima falsifikuoti, todėl ir mes turim tas patikras ir Reuters praeina visas iki vienos. Tos jų argumentus galima, tipo, bet svarbu, kad nebūtų taip, kad o iš kur tu sužinoji ir, nu, aš nežinau, aš pamačiau, man Demiko pasakė. Svarbu, kad taip nebūtų, žinai. Nes tai tu tada blogai atrodai, anyway. Galima, bet tada jis turi pateikti įrodymus, kad jos sumokėtos apmokėtos, nes va, yra įrodymų ir yra išrašai finansų viską, kad tai nėra sufalsifikuota. Bet jo, kaip bebūtų. Galų galiai vis tiek mes prieisim tą, kad aš nepasitikiu nieko, išskyrus Putiną, žinai. Nu, tai tada viskas aišku, jau kas blogiau atrodo su tokiu argumentu viskas aišku. Gerai, pažiūrim dar porą video. Man patiko visai. Pažiūrėsim kažką daugiau, bet dabar dar porą pažiūrim. Svarbu, kad neskaitum, kad Tapinas pasakė iš esmės, tipo, kad turėtum... Pastarąjį dešimtmetį pro kremliškos žiniasklaidos priemonių komunikaciją... Ir beje... Optiškai stipriausiai atrodo, tai kai tu gali cituoti iš viso, kai tu gali pacituoti, net nesvarbu, ar ten patys patikimiausi ar nepatikimiausi, taip pat tu gali pacituoti ten tais ir tais metais toks ir toks tyrimas arba toks ir toks straipsnis parašė tokią išvadą, pavyzdžiui. Ir tu tokius du tokiais pasiremi, holy shit, tu jau bet kam atrodysi gerai. Tame yra problema, nu ne problema, bet Vatnikams problema, kad tada jo, jie gali sakyti, nu aš nepasitikiu, aš netikiu, tu čia meluoji, viskas fake. Jie, tu jau pralašai. Tam, kuris nėra išprotėjęs ir kuris stebės jūsų pokalbį, tu tik ką laimėjai. Tu turi ir šaltinius, ir nusimanai, tiesiog tavo reputacija skilant, taip tavo autoritetas skila ir labai aiškiai tipo, parodė, jo, aišku, jo nuomonės nepakeisi, bet aš sakau, tą reikia daryti, kad pastumėti ar jauną žmogų, ar tą, kuris dar neapsisprendėsi iki galo į normalesnę pusę, tai tą pasiekti, manau, nėra labai sunku, jeigu būsi bent kažkiek pasiruošęs. O čia vat, labai geras ir yra šaltinis būtent tam pasiruošti tiesiog su nuorodom viską, bet jo. Kaltinimai rusofobija. Rusofobija tai akivaizdi, giliai įsišaknyjusi... Žinok, įsivaizduok pasirašyti prezentaciją su visais šaltiniais prie Velykų stalo. Jeigu mano giminaičiai dar būtų gyvi ir man tai prieiktų, aš, mano būtų mėgstamiausias užsiemimas. Aš ateičiau tiek pasiruošęs. Aš ruošiuos debatams, kurių niekad nebuvo, nes kažkas YouTube'e komentarą pasakė, aš ateisiu pašnekėti apie Reuters. Ateisiu Discordą pašnekėti apie Reuters ir aš dvi dienas rinkau informaciją, užsirašinėjau. Tada, nu, tai god damn it, man, tai čia jo. Ir ne, čia ne pirma tema, kur taip dariau, žinai, bet jie niekada, aišku, neteina, tai lieka tiesiog, biškai aš daugiau tą prisimenu išlieka, bet, nu, jo, anyway, gerai, žiūrim šitą. Neapykant. Kaltinimai rusofobija. Rusofobija tai akivaizdi giliai įsišaknyjusi neapykanta Rusijai ir jos žmonėms. Šis terminas yra universali priemonė, kurią galima nukreipti dėmesį nuo bet kokio politinio sprendimo ar veiksmo, su kuriuo Kremlius nesutinka ir emociškai įkrautas pavojaus signalas, pateisinantis tariamą grėsmę, kurią vakarai neva kelia Rusijos vertybėms ir kultūrai. В Эстонии и Латвии пытаются осквернить и снести советские памятники. Польша, которая на политической карте мира сохранилась только благодаря советским солдатам, сносит памятники им, ликвидирует захоронения. Между прочим, в боях за освобождение Польши погибли почти 500 тысяч красноармейцев. Новому поколению поляков хотят цензурой запретить узнавать то, что знают старшие поколения.
Tokia retorika padeda atmesti Rusijai taikomų ekonominių sankcijų loginį pagrindimą, atleisti Kremlių nuo atsakomybės už diplomatinių santykių žlugdymą ir panaikinti būtinybę Putino administracijai pripažinti ar reaguoti į tarptautinę kritiką. Taigi, kas iš tiesų yra šis mitinis terminas rusofobija? Propaguodama tariamą vakarų rusofobiją, Rusijos politinė vadovybė bando pateisinti Rusijos šovinizmą, ideologiją, kurią siekiama pateisinti jos siekį dominuoti ir išnaudoti kitas šalis ar tautas savo geopolitiniams tikslams. Tai paaiškina vieną iš Rusijos karo prieš Ukrainą pateisinimų, kuris vaizduoja Rusiją kaip vyresnėje sesę, gelbstinčią Ukrainą, jaunesnėje sesę. Nors Rusija naudoja šį terminą, kad sukurtų klaidingą istorinio jų kultūros persekiojimo suvokimą, iš tikrųjų šis naratyvas išiškėjo tik 2014 metais. Kremlius naudojo rusofobiją, kad atmestų bet kokią kritiką ir pasmerkimą, kuris kilo po pradėto karinio konflikto rytų Ukrainoje ir Krymo aneksijos. Rusofobijos sąvoka taip pat skirta kurstyti vidaus nepasitenkinimą vakarais, sukuriant nuomonę, kad pasaulis yra tyčia priešiškas Rusijai ir jos žmonėms. Tačiau visai neseniai Rusijos ir Europos Sąjungos santykiai buvo kur kas šiltesni, abi šalys siekė bendradarbiauti ir palaikyti atviresnį dialogą, kuris žinoma sunyko po to, kai Putinas eilę kartų ignoravo tarptautinę teisę. Taigi, kad ir kaip Kremliaus propagandistai mėgsta sankcijas Rusijai vadinti rusofobiškomis, tikrovė tokia, kad šių priemonių buvo imtasi ne dėl nepagristos neapykantos viskam, kas rusiška, o dėl daugybės tarptautinės teisės pažeidimų, įskaitant ir nepateisinamą karą prieš Ukrainą. Okay. Jo, Rusija mėgsta žodžius plašytas, jo, Rusija mėgsta žodžius pervadinti, ar kaip čia pakeisti, pamėginti, jie ir vatnikas tą žodį mėgina atsimti, jo, kai šaltiniai čia yra. Jo, labai good, kažkada pažiūrėsim jau čia daugiau, arba šiaip, bet jo, ką dar parašėt? Reik dėl idėjos ateit pašnekėti, kad karaliu būtų proga pasirešlo, grinai. Arba apsikeičiam roliam, to teik ir aš vaidinsiu vatniką ir pažiūrėsim, kaip tu atsilaikysi. Man teko kovoti su giminaičiais apie COVID ir visus skiepus, dingo kantrybė ir išvykau. Jo, kantrybės tam reikia tikrai turėti. Mano mama, kai pritrūks argumentų, tai tiesiog apsiverkia ir taip laimi debatą. Aš turiu imunitetą moterų ašarom, tai tiesiog neveikia. Turėjau labai daug patirties, žinai, tai fuck that shit. Esame matę X meltdown. Ai, norėčiau matyti, kaip norgų metu vatnikas apsiverka, nemeluosiu. Po kurių sekė banai, David iki grasinimo, kai smažai ir dan, jo grinai. Okay. Gerai, jo, viskas šiandien tiek. Jo, debunk. Šitas pretty good darbas. O yra pateisinamų kamų karų? Greičiausiai yra, man atrodo, net pagal teisę yra ten, man atrodo, pateisinamų. Ar turi imunitetą mamos ašroms? Tikrai turiu. Paskui kartą, kai apsiverkė mamą, metus nešnekėjausi, ne, šiekauju. Dėl kitų dalykų metus nešnekėjausi. Gerai, viskas. Skink man jazmin.